Dainininko Merūno Vitulskio šeima tarp svarbiausių neseniai prasidėjusių metų planų turbūt įsirašė ir į kurtuves. Į kurtuves name, apie kurios statybas mes jau ne vieną reportažą rodėme. Kol kas dar ankstoka kalbėti apie vidinius namo interjero elementus, nes šis mūsų reportažas apie tai, kas paprastai lieka... Ne, negalime sakyti už kadro. Norime papasakoti apie tai, kas beveik kiekviename name, individualiame, biure ar kitoje šiuolaikiškoje erdvėje yra nematoma. Bet tie nematomi dalykai yra labai svarbus ir labai gerai jaučiami. Taigi, draugė su Merūnu ir jam talkinančiais statybininkais, leiskimės gilyn į tą pasaulį, kuriame reikia kokybės ir ilgaamžių sprendimų. Pats Merūnas prisipažįsta, kad statybose jis tikrai nėra ekspertas, tačiau scenos žvaigždės požiūris yra labai artimas daugeliu mūsų. Pirmiausia, turbūt kaip su profesionalais dirbi, tai jokių tokių vargų arba kažkokių, tai, kaip sakyt, liūdėsio keistėtų mano nerasi. Ir labai džiaugiuosi, kad viską visai ga toliau fainai vyksta, nes meistrai dalinasi darbus. Ir turbūt etapiškai labai fainai, kad vieni atvažiavo vieną nuveikę, išsiklojo šaltą vandenį, kiti puto polisterolą išsiguldė, priklijavo, tada vėlgi kiti keičia va, darbus, šiltą vandenį dėlioja ir tas, nu, fainai žiūrėti tos etapus. Iš tikrųjų, kai tu neturi tiesias nepasitikėti, nes matai kokią kokybę ir su kokiu, žinai, atsidavimu jie tą daro, nes žmonės iš, pirmiausia, jie išprusė ir jie nusimano, ką jie daro, nes jie daro tik tai vieną sritį, o ne visas kartu ir kartu nesupranta apie ne vieną, žinai. Tai kažkaip džiugu, net važiuoju, man prišiltas namas, tai kažkaip tai taip ir jauku, net ir, žinai, ta saulė per langų šviečia, tu galvoji, nu va, jeigu reikėtų viską dar nuo pradžių kartu, lygiai tą patį daryčiau. Jo, vienu momentu truputį, kaip sakyt, koncertinis periodas buvo lėtesnis, galbūt ir finansiškai gal atrodo toks nepajėgiausias, nefainiausias laikas, bet kažkaip buvai pralauki, fainai dėliojas, taupaisi, viskas, nežinau, viskas toliau juda priekį. Kaip ir buvo pagal projektą, buvo sudėliota viskas pas mus, tai buvo pravežiotas vamzdynas vandentiekio, jeigu atsimenat, kaip buvo projekte vėlgi parodyta, tai buvo pratekinti sistema, kuri neturi sujungimų, o per kiekvieną, reiškia, prietaisinę alkūnę pastoviai teka vanduo. Ir taip mes neturim problemos, kaip ir šnekėjom, su legionėlėm. Ir, reiškia, nesiveisia bakterijas ir, kaip neapsikrečiam, ar ne? Toliau, reiškia, buvo sudėtas putų polesterolas. Ir dabar mes matom, kad yra sudėtas grindinis šildymas. Taip, pritvirtintas prie sieto ir suvestas į kolektorius. Tai tiek darbų mes ir padarėm, kol kas šiam kartu. Turbūt didelė laimė yra tame, kad tiek Donasta, tiek Kuponoras tarpusavyje bendradarbiauja. Ir jie, žinai, vienas etapas baigėsi, tuomet yra mano meistrai, tarkim mano klasiokas, kuris iš Norvegijos grįžo. Ten didžiausius angarus statydamas, jisai daug labai patirties įgavo. Tiesiog jie labai gražiai bendrauja. Ten reikalavimai irgi savi buvo turbūt, tai disciplinos darbo irgi išmokęs, tai labai fainai su Donasta, jie toliau gražiai bendradarbiavo, tai sako, vieni apšiltinimą veda, klijuoja, kiti vamzdžius, vėl kitas apšiltinimą, vamzdžiai, armas, taip viskas gražiai eina, mes atsiliekam realiai nuo to grafiko, kas buvo planuota viena diena, tai nu jokinga statybos rytį, tai čia labai viskas gerai, ne savaitėm, žinai. Svarbu, kad darbai ne tik vyksta pagal suplanuotą grafiką, bet kad savo darbo profesionalai naudoja medžiagas, kurios namo šeimininkų užtikrins ramų gyvenimą labai ilgam. Šiuo atveju mes turim peksinį Uponor A klasės peksvamidį, kuris yra turbūt iš viso pekso kokybiškiausias ir ilgamžiškiausias. Tai žmonės labai pamiršta taupydami šiek tiek ant vamzdžio, reiškia, kad dabar mes užpilsime betoną ir padėsime brangias grindys arba brangias plyteles ar dar brangesnį marmurą. Ir kažkaip žmonės užsimiršta, kad ant tų grindų, ant to pigaus vamzdžio sudeda labai daug brangių dalykų, kurie po to matosi. Ir jeigu kas nors to vamzdžio atsitinka, tai tuos visus brangius dalykus reikia ardyti ir ieškoti nutekėjimo. Tai mes, kadangi senai dirbam su Uponoru, būtent su PEX sistema, jau beveik 20 metų, tai yra laiko patikrintas, išbandytas geras, labai geras produktas ir, kaip sakyt, dėl to mes su juo ir dirbam ir nieko nekeičiam. Aišku, jisai nėra pigus. Aš galiu miegoti ramiai, žinai, atvažiavęs matyti, žmonės jau
jau jie be 5, tarkim 9 sutarta, jie pradeda dirbti. Nu, kažkaip tai labai faina. Pedonas aš vis nekalbu. Su vyrais jau ir jau sugebėjom ir papietaut kartu. Ir, nu, žodžiu, šiaip faina. Man labai svarbu ta atmosfera, kad nebūtų ruškiniai veidai arba, kaip sakau, tas toks kartais neturėjimas turėti kažkokio tai, nežinau, dialogo, ne, elementariai. Ar čia viskas taip, kaip šeimoje atrodo. Šiuo jau kažkas gyvena tavo name ir daro taip, kaip savo viską. Merūnas prisipažįsta, kad asmeninė patirtis statybų sferoje nebuvo didelė, todėl klaidų tikrai nepavyko išvengti. Tačiau svarbios buvo ne tik gyvenimiškos pamokos, bet ir partneriai, kurie pelnytai užsitarnavo pasitikėjimą. Aš galvoju, kad jeigu reikėtų rinktis toliau, kas galėtų tokius darbus nudirbti, tai aš tik tą patį darbą padaryčiau. Aišku, net pačio pradžioje, aišku, visada labai yra nejaukų, žinai, nes tu nežinai netų realiai tų, kaip pasakyt, tų darbų eigos ir kiek vienas ar kitas etapas gali užtrukti, bet tu matai, kaip viskas vyksta pagal grafiką, kaip į mokyklą tvarkaraštis ir, žinai, ir žiūri, kokie įrangą žmonės atsiveža ir kai kurių įrankių gyvenime nesu matęs ir kaip viskas tas lydosi, sakau, čia kaip jūs klijuosit kažkaip tos, ne, pingado aparatų skylutės kažkas įkišo, puf, užsipildė viskas, čiuk įtraukė, kažkas transformeris. Nu tai, žinai, aišku, kai su savo produkcija žmonės dirba ir tik tai su savo produkcija, tai tu pradėjai išmanyti visas medžiagas, visas tendencijas naujas, visas naujienas ir tos pačius tvirtinimus, kur, žinai, realiai firma, kuri daro revoliucijas šitoj srity. Tai čia yra labai turbūt svarbu. Aš vienas iš tų laimingų, kuriem tenka išbandyti tas naujienas. Mes, aišku, stengiamės, o sutikimo mes problemų neturime. Nebent yra labai dideli kiekiai arba labai didelis reiškias. Nu, gamyklos pagal specusakymą ten vežame ir taip toliau. Bet šiaip elementariam namukui viskas yra vietoj, nieko per daug anksčiau ruoštis nereikia ir viską galima gauti iš karto. Pasižiūrėti, kaip gyvena puikiai žinomi žmonės, tikrai smalsu. Pasimokyti iš jų tikrai galima, o ir reikėtų. Statybinės klaidos ir pernelyg didelis pasitikėjimas savo žiniomis kartais gali kainuoti ypač brangiai. Todėl, jeigu norite matyti, kaip Merūno šeimos namuose atsiras rekuperacijos sistema arba visinančios lubos, būtinai žiūrėkite mūsų laidą. Tikrai visą tai parodysime.